Tęsiame laidą, taigi sostinėje nuo pat ryto streikuoja viešojo transporto vairuotojai, ketinantys tęsti streiką tol, kol nebus sutarta dėl naujos kolektyvinės sutarties. Mūsų kolega Žygintas Abromaitis stebi, kokia padėtis Vilniaus gatvėse. Tai Žygintai, ar daug žmonių stotelėse laukiančių ir nesulaukiančių savo transporto? Labą dieną, Simona. Na, iš tiesų, kiek ir važiavome būtent į šį tašką, kiek stebėjau stoteles, tikrai tų žmonių yra, bet ne tiek ir daug. Reikia visgi suprasti, kad dabar yra pietų metas, popietė iš tikrųjų dar nėra piko valandų, tad tikrai tie srautai yra dabar išsiskirsti, išsisklaidę, kas kur darbuose, kas ką nors ką veikia. Tai žodžiu, tikėtis, kad dabar būtų labai didelis užimtumas stotelėse, tai tikrai negalime to pasakyti. Bet pavyzdžiui, štai žiūriu į švieslentę, matau, kad artimiausias greitasis trečiasis autobusas atvažiuos tik po 11 minučių. Keli kiti autobusai atvažiuos po 20-25 minučių, bet čia jau yra neįprastas vaizdas. Įprastai tie autobusai važiuodavo kur kas greičiau. Bet šiaip kol kas situacija yra tikrai neprasta ir bent jau tikrai neprilygsta tam vaizdui, kokį teko matyti šį ryt. Simona. O tas vaizdas šį ryt, koks buvo ir kaip bet kuriuo atveju tuos protestus reaguoja Vilniaus viešasis transportas? Na, šį ryt vėlgi įvairiausių antraščių buvo įvairūs žiniasklaidos kanalai, priemonės, irgi vieni sakė, kad siaubas, kas čia vyksta Vilniuje, kiti vadino tai tragedija, treti vėlgi reagavo pakankamai neutraliai, nes, na, tiesiog vyksta streikas, apie tai buvo informacijos labai daug ir jau nuo praėjusios savaitės, tad žmonės iš tiesų pasivadovavo rekomendacijomis, susirado galimybių greičiau pasižiūrėti, kada atvyksta viešasis transportas, kokiais tempais važiuoja, kada gali tikėtis, na, ar tas kelionės planavo. Tad šiek tiek tokio chaosėlio buvo, bet vėlgi, neaišku, kaip dėliosis rytojus, koks bus po rytojus, trečiadienis, neaišku, kaip vyks derybos ir kada tas streikas pasibaigs. Simona. Tai dabar kas atsakoma į vairuotojų, kokie vairuotojų yra būtent išsakomi reikalavimai ir kaip į tuos reikalavimus reaguojama? Tai visų pirma, vairuotojai vėlgi šiandien buvo susitikę su Vilniaus viešojo transporto vadovu. Jie buvo susitikę konferencijų salėje, ten buvo tikrai labai daug žmonių, bent jau keli šimtai, ir tos diskusijos buvo labai karštos. Po to susitikimo jam ką tik pasibaigus vadovas buvo išlydėtas šūksniais gėda ir galėtume netgi pasiklausyti, ką vadovas iš karto po to žurnalistams žiniasklaidai pasakojo apie tą susitikimą ir kaip atrodo na, visa situacija Vilniuje šiandien. Iš viso išvažiavo 247 transporto priemonės ir dalyje maršrutų dėja, bet tačiau nepavyko užtikrinti minimalių paslaugų poreikio, kuris buvo nustatytas teismo, kad turėjome užtikrinti kiekviename maršrute ne mažiau kaip 50% išleidimo. Šito negalėjome užtikrinti dėl to, kad profesinė sąjunga nesilaikė savo įsipareigojimo, kuriai yra taip pat ir pareiga, ir tiek pagal darbo kodeksą, tiek pagal mūsų susitarimus, kad esant trūkumai darbuotojų, tam, kad mes galėtume užtikrinti minimalius poreikius, jie organizuoja darbuotojų darbą taip, kad tuos darbuotojų turėtume mes pakankamai tą dieną. Kurie maršrutai nukentėjo ir kurie buvo tiem, kurie mažiau nei 50%? Daugiausia nukentėjo autobusų maršrutai, tai troleibusų maršrutai buvo užtikrinti visuose 50, kai kuriuose netgi ir daugiau išvažiavo, o pagrindai tai yra autobusų maršrutai ir greitieji maršrutai. Paaiškinkite dabar, tai kas bus dėl šio neišpildyto susitarimo ar teismo sprendimo? Komunikuojame su profesinė sąjunga, taip ir praeitą savaitę, nuo pat penktadienio teikiame informaciją, tik penktadienį, šeštadienį ir vakar vakare, apie tai, kad reikalingas yra poreikis. Tačiau profesinė sąjunga siekia išvengti savo atsakomybės ir permesti tą atsakomybę įmonėje. Tai komunikuojame, bendraujame, esame susitarę pirmą valandą susitikti deryboms, šitą klausimą taip pat spręsti ir derybų metu, jeigu to nepavyks mums padaryti ir spręsti, kai spręsime klausimą teismų keliu.
Na ir iš tiesų, ką tik girdėjote Vilniaus viešojo transporto vadovo mintis, kad na, derybos jau vyksta ir tikrai abi dvi pusės nesitikė, kad jos bus labai lengvos. Ir bent jau kol kas nėra tikrai jokios aiškios informacijos, kada, kur, kaip jos gali pasibaigti. Pagrindinė žinutė, kad na, tos derybos vyksta ir visi na, nori pasiekti teigiamų rezultatų. Tiesa, patys vairuotojai tikrai yra labai kritiški ir tų skaudulių regis yra labai daug. Ir iš tikrųjų, netgi po šios dienos susitikimų išklausus pačių vairuotojų pasakojimus, na, tai yra labai platus spektras problemų, kurias turi išspręsti akivaizdu įmonės vadovas, o galbūt net ir kartu su savivaldybės pagalba. Tai galime pasiklausyti, ką sakė šiandien vairuotojai, kurie streikuoja. Mes nukenčiame per nedarbingumą, per atostogas, per išeitinės. Jos nėra. Jisai įjungė šitą priedą, nors aišku, jisai nebegalios nuo birželio, pasikeitus darbo kodeksui. Tai dabar klausimas. Jisai mums tą priedą moka, kodekso straipsnis nustoja galioti, kas mums lieka po birželio mėnesio. Tai yra vidutiniškai po 200 eurų, kurių nemato sodra. Nukenčia mūsų socialinis paketas. Taip. Ir jisai apie tai net nekalba. Ką jisai tuo atveju darys? Tai įsivaizduokit, jeigu darbuotojas išeina į atostogą, jis gauna 500 eurų ir jam šeima išmaitinti kaip? Kas turi vaikus mažus, kas, a dar mėnesį reikia padirbti, kad uždirbti? Tai kiek už 500 galima pragyventi du mėnesius? Tai čia nesąmonė, iš kur čia galima būti šitas nekilnojimas? Tai yra sunkus žmogus. Išeina į banką, paprašė kažkokią paskolą, ten vartojimo kreditą ar kažkokią. Sako, iš karto, mes nematom. Mes matom, jis tik valandinį jūsų. Mes nieko nematom. Atsisakė žmonėms. Kadangi dar pas mus toks darbas, tai pas mus labai daug sergančių žmonių. Nu, jie dažniausiai neįeina į biuletenius, kadangi visi nori dirbti, uždirbti ir toms atostoginėms ir visa kita. Tai reikia dar ir tai atkreipti dėmesį, kadangi žmonės tikrai stengiasi dirbti, neįeina, kad gauti ir tą sveikatingumo priemonių metų gale ir viskas, kad tik tai žmogui būtų gerai, pačiam darbuotojui. Niekas nesako, kad jis blogas tas direktorius, bet jis nevykdo, tai savo įpareigų nevykdo, įsipareigojimų prieš visus darbuotojus. Dar kitas dalykas, ta atlyginimas senai turėjo pakelti, nes savivaldybė indeksavo kilometro kainą pagal mūsų vat, kolektyvinę sutartį, kuri galiojo, privalo sekantį mėnesį automatiškai vairuotojam pakelti atlyginimą. Tai jau 2 ar 3 kartus buvo indeksuota kilometro kaina, tai jau automatiškai turėjo mums pakelti atlyginimus. O dabar jisai pakėlė kažkiek ir sako, va, koks aš šaunuolis, aš pakėliau. Bet taigi kolektyvinį parašyta, kad o kilometro kaina kelis kartus kilo. Nieko, nulis mums, jokių pakilimų, bet va, kolektyvinė sutartis, nesumėluosiu. 3 kartus pakėlė. Taip, va, prašau, sena kolektyvinė sutartis. Atsiverčiu punktas, aiškiai parašyta, kad va, metinės algos, mėnesinės algos ar valandinį atlygį indeksuojame nuo kito mėnesio, kai indeksuojama viešųjų paslaugų teikimo sutartyje nurodytos 1 kilometro savikaina. Savikaina kilometro kilo, mums algos ne. Dabar, kai jau taip sakant, užpakalis dega, taip, va, kažkiek pakėlė, pajutumot paskutinį mėnesį, kad pakilo, bet tai jau senai turėjo būti padaryta. Kol darybos tęsiasi, meras Remigijus Šimašius na, visai neperseniausiai išplatino Facebook'e savo paskyroje informaciją ir tokį lūkestį galbūt, kad darybos tikrai netruks ilgai ir visas ritmas stabilizuosis, na, o kol kas na, gyventojams tiesiog privalu prisiminti kelis dalykus, tai visų pirma, labai atidžiai sekti tvarkaraščius, pasižiūrėti, kada koks autobusas važiuoja, nes labiausiai autobusai ir yra paveikti, trolibusai šiek tiek mažiau, ten yra žymiai geresnė situacija, tai esminis dalykas. Sekite tvarkaraščius, sekite savo laiką, planuokite didžiai, pasilikite bent kokį pusvalandį, kartais netgi ir daugiau, tam kad kelionės per šį streiką būtų bent kiek sklandesnės. Na ir ką, kantrybės visiems.